Learning Lithuanian. Lesson topic: Bathroom Basics. Unitazas. A toilet. Unitazo sėdynė. A toilet seat. Tualetinis popierius. Toilet paper. Tualetinio popieriaus laikiklis. A toilet paper holder. Praustuvas. A sink. Čiaupas. A faucet. Dušas. A shower. Dušo galvutė. A shower head. Vonija. A bathtub. Bidė. A bidet. Vonios veidrodis. A bathroom mirror. Vonios spintelė. A bathroom cabinet. Vonios lentyna. A bathroom shelf. Rankšluosčių laikiklis. A towel rack. Rankšluosčio kabliukas. A towel hook. Dušo užuolaida. A shower curtain. Vonios kilimėlis. A bath mat. Rankšluostis. A towel. Vonios rankšluostis. A bath towel. Rankų rankšluostis. A hand towel. Prausimosi šluostė. A washcloth. Chalatas. A bathrobe. Muilas. Soap. Rankų muilas. Hand soap. Muilo dozatorius. A soap dispenser. Muilinė. A soap dish. Dantų šepetėlis. A toothbrush. Dantų pasta. Toothpaste. Dantų šepetėlių laikiklis. A toothbrush holder. Dantų šepetėlio puodelis. A toothbrush cup. Šampūnas. Shampoo. Kondicionierius. Conditioner.
Dušo želė. Body wash. Vonios kempinė. A bath sponge. Plaukų džiovintuvas. A hair dryer. Tualetinio popieriaus laikiklis. Vonios spintelė. Čiaupas. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.